Sveiki visi. Šiandien vėl bandysim pagaminti fantastišką sūrį. Tam reikės pieno, tai turiu litro 3,5 riebumo, taip pat geros varškės, šoninės rūkytos, sviesto, saulėje džiovintų pomidorų, česnakų, paprikos rūkytos, galite ir paprastą papriką, taip pat kalendros, pipirų ir druskos. Pirmiausia, dedam varškę į puodą. Receptas kaip visada bus po video. Pasmulkinam truputį. Nebandykit padaryti iš prastos varškės, nes nelabai kas gausis. Dabar užpilam pieną. Nu štai. Kuriam ugnį. Ir laukiam, kol varškė turi būti tokia. Įsiskirti turi tokias išrūgus ir varškė turi būti lipni pasidaryti. Gal net nereiks užvirti. Tiesiog iki virimo. Tuo tarpu smulkiai susipjaustom šoninę. Smulkesniais gabaliukais. Šoninė taip pat turi būti skani, geros kokybės. Labai gera, labai skani. Smulkinam dar labiau. Varškę reikia pastoviai pamaišyti. Dar neužvirė, tai yra dar neįkaito gerai. Dabar dar susipjaustom saulėje džiovintus pomidorus. Taip pat kokybiškus ir smulkiai. Kuo smulkiau, to geriau. Dar kartą. Ir dar kartą. Na štai, beveik šitaip. Na štai, dar neverda, pastoviai tik tai reikia maišyti, bet varškė jau pasidaro iš tokia lipnesnė. Išskyrė skirsti, tai koks tai. Dar pamaišom. Jau limpanti tokia.
susitraukia truputį. Štai viršiškai pasidarė jau tokia liekni truputį, tokiais gabaliukais. Dabar paimam, išjungiam. Ir nukošiam tiesiog. Per sietą. Čia bus mūsų sūris. Dabar reikia gerai nukošti, kad neliktų skysčio. Tai, šitą skystį galim panaudoti blinelėm kokiam nors kepti ar kitiem patiekalam. Dabar kuriam ugnį, metam čia sviestą. Reikia jį truputį pasmulkinti. Mažą ugnį reikia padaryti. Pilam varškę atgal. Du žiupsnelis druskos. Ir maišom. Ištirptų sviestas. Įsimaišytų gerai. Druską taip pat gerai išmaišom. Metam čia dar sodą. Pat gerai išmaišom. Štai daugiau kaitinti nebereikia. Dabar atskirsiu lygiai pusę. Pilam čia pomidorus. Mažą ugnį padarykit. Rūkytą mėsą. Išmaišom.
pakvipo smarkiai. Dabar čia dar dedam džiovinto česnako šaukštelį. Ir gerai dar pamaišom, kad įsigertų viskas ir įsimaišytų. Kokie nuostabus kvapai. Sūris gausis tiesiog fantastiškas. Rūkyta mėsa. Pomidorai ir česnakas. Kvapas pasakiškas. Na štai, vienas sūris jau paruoštas. Padedam kur nors į lėkštę. Dabar dedam kitą pusę varškės. Dedam čia ciberžolės pusę šaukštelių. Juodųjų pipirų pagal skonį. Aš daug nedėsiu, truputį. Receptas kaip visada po video. Paprikos. Pusę šaukštelių. Ir vos kalendros, kaip ir pipirų nedaug. Gerai pamaišom dabar, kad įsimaišytų. Ciberžolė duoda labai gražią spalvą ir labai gerą skonį. Labai gerai reikia išmaišyti. Jeigu naminis sūris, tai būna tiesiog įsilydo jisai. Susilydo ir tada būna kaip ir vientisas, o čia gausis tokiais gabaliukais, irgi labai skanu. Prie vyno, prie alaus galima ir vieną. Štai taip. Pakaitinam truputį, kad įsigertų. Galima išjungti. Lauksim, kol truputį atšals. Dabar imam vieną masę. Vepia nuostabiai, žinokit. Padedam lygiai. Ir dabar bandom susukti. Dedu dar šiltą, kad lengviau suliptų geriau. Į maistinę plėvelę. Taip paspaudžiam. Pūtės listą. Užsukam. Štai. Užsukam dar. Užsukam vieną galą. Na gerai, paspaudžiam. Taip.
Viena dešrelė paruošta. Man kita plėvelė. Ir taip pat susukam. Spaudžiam į vidų ir antra dešrelė paruošta. Dešrelės paruoštos, įdėjau į lėkštį, jeigu lėkštį netelpa, tada dviejų lentų, truputį prabadau, nes yra oro. Dabar dedu svorį. Truputį paslėksiu ir kai atšals, dedu į šaldytuvą. Per naktį arba ilgiau, kad sutvirtėtų. Sveiki visi. Nu, štai sūris pabuvo vos ne parą paslėktas. Dabar ragausim. Šitą su ciberžolė ir paprika, taip pat pipirais. Jaunam. Matot, koksai kietas. Tai kaip atrodo puikiai. Pjaunam. Pjaunasi puikiai. Plonai. Paragausim. Štai koksai. Gražus. Labai skanus. Nieko netrūksta. Jaučiasi ciberžolė. Druska. Viskas vietoj. Prie vyno, prie alaus. Arba tiesiog taip. Tiesiog pasaka. Dabar ragaujam su saulėje džiavintais pomidorais ir šoninė. Taip pat jaunasi puikiai. Puikiai sustingo. Štai koks grožis. Dviejų rūšių. Dabar paragausim šitą. Kvepia rūkyta mėsa. Paragausim. Štai kaip pjaunasi gražiai. Plonytis, plonytis. Skonis tiesiog fantastiškas. Sūrio ir rūkytos mėsos derinys. Labai skanus. Taip pat prie vyno, prie alaus, su muštiniui netgi gaila tokį stebuklą. Fantastika. Taip kad būtinai darykit, ragaukit, tai tikrai nuostabus sūris. Jaučiasi česnakas truputį. Labai skanu.
Taip kad darykit, ragaukit, sėkmės ir skanaus. Tai labai lengva, bet tikrai verta.